mes esam. Gerai taip? Galim dar lagaminėlį pasiimti vieną. Gal vėliau? Ne, nereikia dabar. Mes esam grupė kosminės. Atskridom iš kosmoso. O kodėl mes čia? I like voyage. We travel together. Nes turim tokį lagaminėlį. I like voyage. Kurį davė mūsų kosmoso tėvas. Space'as. Ir sakė, kad galėsim jį atidaryti tik tai. Aš kaip suprantu, kažkas scenai lauks toks visai neblogas. Provokatyvus dalykas, ar ne? Taip. Jo. Atėjo čia šokiruoti visų, ar reiškia? Ar... Aha, atėjom kokybę transliuoti. Kokybę. Užsiemam akrobatiką, kosminę gimnastiką. Ir ieškom prasmės. Gyvenimo prasmė visada kitaip, reikia ieškti. Viskas kažkaip kitaip. Vat aukštinkojom kitaip. Ne, mes ne kreizė. Mes esam viskas. Viskas viename. Na, matot, mes jau esam X-faktorius, tai X-faktoriui, X-faktoriaus ir reikia. Kaip sakant, laiku ir vietoj. X-faktorius. Išsibandyti save man labai įdomu. Tokiose aplinkybėse. Pasakysiu taip. Pasakyk. Iš riboto gyvenimo žemėje į kosmoso begalybę. Kas čia? Čia realiai maniškis. Hi. Hi. Čia ką, aš dar nesuprantu, kas tai yra, bet viskas kol kas labai gerai. Labai sunku kalbėti, bet reikia. Prisiversiu, jūs nuostabiai atrodot. O toliau tik formalumai. Kuo jūs vardu? Jeva. Marija. Ir abi kartu. Kosminės. Ai. Gerai. Koks jūsų tikslas čia? Tris priežastis. Taip. Išsinert. Gerai. Panert. Gerai. Teskit, antras. Ištrūkt. Taip. Trečia užduotė. Taip. Ai, babkės. Kas? Sakyk dabar arba niekas. Kosmoso tėvas Space'as. Taip. Jis davė tokią užduotį. Taip. Pasakė. Taip. Jeigu mes nueisim iki finalo. Taip. Jis atidarys lagaminą. Ir mes Gerai. Ai, jūs atidarysite finalo. Ką jūs man padainuosit? Jeigu tai galima vadinti dainavimu, aš nežinau, šitos formos kol kas dar, man tai nėra aišku, bet jūs, prašau, mikrofonas jūs galite sakyti, kas tai bus? Tokia gera. Tokia gera, kiem? Tokia gera. Ejo. O menulyje nėra mokyklų, o menulyje nevyksta karas, o menulyje daug valgyklų. Kur nemokamos bandelės, o mėnulyje gyvena elniai. Jų nenumuša mašinos, kai jie žiūri šiaip švelniai. Net vaikams nėra anginos. Tai yra. Pam, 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 pam.
kitą stotelį. Kosmosas. Captured effortlessly, that's the way it was. Happened so naturally, I did not know it was love. The next thing I felt was you holding me close. What was I gonna do? I let myself go. And now we're flying through the stars. I hope this night will last forever. Oh. Your charms around me. We're saying to each other's eyes, and what we see is no surprise. I got a feeling marked with treasure, and a love so deep we cannot measure. Kai atėjote į šią sceną, sakom, o, maniškis. Wow. Aš labai retai, kada sutinku gyvenime vyrą, kuris tiki tokiais visokiais mistiniais dalykais. Aš tai tikiu, kad šis pasirodymas buvo tiesiog dviejų neblogai dainuojančių merginų pasirodymas su didžiulė intriga ir klausimu mums visiems, o kas toliau. Tai kol kas tokie pamąstymai. Taip. Mano verdiktas, taip. Marijonai. Žiūrėk. Juste. Nu taip, nu. Keturi, taip.